Norint įvertinti žemkenčių pasėlių būklę, suskaičiuojami augalai viename kvadratinėme metre. Įvertinamas pasėlio tankumas, augalų išsivystimas. Šių metų ruduo sėjos metu buvo permainingas. Daug kur buvo šlapia, ne visi žemdirbiai galėjo įvažiuoti į dirvą ir sėti. Sėkloms dygti buvo geros sąlygos. Šiltas oras ir drėgmė greitai sudygino pasėlius. Žeminiai kviečiai spalio viduryje jau turi intensyviai krūmytis. Ten, kur po sėjos dirva buvo suplakta smarkaus lietaus arba uždžiuvo, kviečiai krūmytis vėluoja. Taip galėjo atsitikti ir dėl to, kad sėkla per giliai pasėta. Optimalus sėklos guolio gylis kviečiams yra iki 4 cm. Didžioji dalis žeminių rapsų pasėlių žiemos turėtų sulaukti tinkamai pasiruošę. Optimalus pasėlio tankumas yra toks, kai rapsų daigai nestelbia vienas kito. Augimo kugelis turi būti apgaubtas viršutiniais lapeliais. Augalai spalio viduryje yra su 6 ir daugiau išsivysčiusiais lapeliais. Šaknies kaklelio skersmuo 7-9 mm. Stiebo aukštis iki augimo kugelio 21-29 mm. Taip išsivystė augalai žiemos gerai. Vietomis matyti fomozės požymių. Tačiau jei buvo naudoti fungicidai, liga turi sustoti plisti. Nevienodame gylyje pasėti žemkenčiai nevienodai išsivystė, todėl silpnesni gali nesulaukti pavasario. Atvėsus orams sustoja augalų vegetacija, juose gaminasi daugiau tirpio cukraus, iš lastelių įstumiamas vanduo. Iki spalio vidurio, kai dieną temperatūra buvo teigiama, o naktį sviravo apie nulį, buvo pats tinkamiausias metas žemkenčiams grūdintis ir pasiruošti artėjančiai žiemai.